Šiuo metu boileryje 73 laipsniai. Neveikia pastoviai siurbliukas įsijungęs, bet procentaliai temperatūros paduodama 62 laipsniai, 64 tai yra laipsniai, grįžtama 48 laipsniai. Galime pasižiūrėti boilerio apačio viršuje temperatūrą. Ir boilerio apačioje. Ant kolektoriaus viršaus 73, 70 laipsnių. Debesuota diena, pilnai to pakanka. Saulės beveik visiškai nėra, kaip matom. Debesis. Saulutė vos pro vieną kitą debesėlį išlenda.